labai smagu, kad mes galėjom ateiti ir sudalyvauti kartu treniruotėse, nes vaikam tikrai, manau, tai yra didelis toks įspūdis, vis tiek su vyresniaisiais draugais. To labiau ir mūsų žaidėjams, tai jau jie pirmą kartą jau dalyvauja tokiose treniruotėse ir jie neseniai dar buvo tokie patys maži ir manau, kad tai yra tikrai naudinga abiem pusėm. Ir vaikam tai yra papildoma motivacija. Manau, kad jiem reikia vaikam ko daugiau, kad jie turėtų to džiaugsmo dabar, žaisdami krepšinį ir tą meilę ugdyti, kad jiem būtų kiekvieną dieną smagi ir jie su džiaugsmu žaisto. Visas kitas ateis po biškį, kadangi jie dar tik tai dabar, kaip matome, šitie labai mažiukai vaikučiai, tai jie dar tik pirmo žingsnių žengia.